jums čia gyvent dar? Jisgi nori įkurti nuotolinę vyriausybę. Nu, jums dar nedaina. Nu, žmogus nori gyventi savo svajonę, vadovauti iš Lietuvą iš užsienio. Nu, tai, bet esmė yra tame. Pažiūrėkite vienoje debatų laidoje, kurie dalyvavo Šimonytė, nacistas Kasčiūnas ir NKVD vaikas Zingeris. Ir aš kaip pasakiau, kad reikia tučto jau atlikti auditą ginklų įsigymui. Tai aš galvojau, kai jie su visom tribūnom išvistinais. Jums reikėjo matyti, net ir viršutinės laktos sėdėdama bilotai, net ir tą pradėjo. Kokia čia reikia? Tai Lietuvos kariuomenėje 30 metų nėra atliktas valstybės kontrolės auditas būtent ginklų pirkimuose. Tai kaip jums atrodo? Čia Nausėda pasiūlė atlikti auditą Užsienio reikalų ministerijoje, ne? Ir jau prasidėjo liktai. Nu, įvykiam už akių, kiek aš nežinau, bando užbėgti kai kas. Tai bando pasakyti prieš rinkimus, kad viskas yra tvarkoj. Bet, įsivaizduokit, Rūta, kariuomenė, kur išleidžia šitiek milijardų pinigų, taip. Mes neatliekam auditų. Mes auditų neatliekam. Tai apie ką mes čia galim šiandien? Ir visą laiką yra kalbos, kad ne visi kariai yra apginkluoti. Tai aš to įlaidoju su Jekilaičiu, kai susikibau. Jekilaitis man paaiškino, kad yra. Tai yra priklauso nuo kokio ginklo šaudmenim, jeigu pistoletais, tai yra visi. Bet kai aš pradedu kalbėti apie 50 mm ginklo šaudmenis, tada sako, nu tai jo, tai čia nu nėra. Tai suvoti, kiek gali pistoletas padėti kare ir kiek gali padėti 50. Plius dabar ta informacija, kuri yra pasklidusi, bet kadangi neprašė manęs paneigti, aš būčiau paneigęs, jeigu aš meluočiau, kad gauti ginklą yra sumedžiuoti. Medžioklinė optika. Tai jeigu yra gauti ginklai su medžioklinė optika kariuomeniai, tai galite įsivaizduoti, koks yra funkcionavimas. Aš jau sakau, jau penktoji laidoje jūsų Rūta yra, kai aš tą sakau, ir aš vis laukiu, kokią dieną man paskambės krašto apsaugos ministerija, kariuomenė yra pasakys, na, Remigijau, pateikėm jums informaciją, jeigu galite atsiprašykit, padarėt klaidą. Nu, aš atsiprašyčiau, iš tikrųjų, nu, tiesme, nes aš tą turiu informaciją iš vidaus, iš kariškių, bet jie sako, nu, mes nebeprieinam prie šitų duomenų, nebeprieinam prie šitų ginklų, bet reali situacija, sako panašu, Remi, kad mes, sako, turime ginklus šaudmenis su medžioklinėm optikom. Tai va, tai vartys įdomu. Tai aš apie ką jums kalbu. Dabar mes norim statyti vėl poligonus, mes nežinom šitą dalyką, bet mes nežinom, ką mes juos statysim. Nu, net mes jų net nežinom. Ten keičiasi kažkaip tai koncepcijos ir tie žmonės jau yra gerokai nugazdinti. Čia iš pradžių turėjo tik tai koks vaikščioti aplink pušis, o dabar jau ten šaudys ir šaudys jau rimtai ten artilerijos kažkokio tai poligonai. Iš pradžių buvo manevrinis, taip. O dabar jau iš manevrinio jau dingsta manevrinis, jau sako... Artilerija. Jo, nu taip man. Bet tai nauja vyriausybė turės ką veikti. Dar jūs man pasakykit vieną dalyką, kuris yra mano supratimu didžiai svarbus, nes jau čia sukėlė ant kojų net prezidentas tai komentuoja, nes panašu, kad migrantai gražina migrantų šitą nevaldomas toksai getų steigimas ir leidimas jiems neįsiintegruoti, nesimokyti kalbų ir taip toliau, jau na, keičia veidą Europos ir FD pergalės jau rodo šitą. Ir mes turim tokį dalyką, kad Šveicarija ir Vengrija išstoja iš to migracijos pakto. O ką jūs manote, kaip mums šitą dalyką, nes nu, jau tokie dalykai, Kaune ten tas toksai linčas kažkoks, nu, mes tiesiog to žmonės įsileidžiam ir leidžiam jiems gyventi getose. Aš ne vieno jūsų laidoje sakiau ir tada dar prezidento rinkimų kompanijos metu mes šnekėjomės, pamenat, ne vieną laidą apie tai darėme, kad tie bus getai, rusų kalbos neintegravimas ir mokyklų naikinimas rusų kalbos tai yra didžiausia blogybė, nes jūs dar jos neintegruojate, o kitas yra dalykas, tai socialinė skirtis ir tai yra tikėjimas, tai yra religija. Jeigu iš Baltarusijos, Rusijos mes turim viskas tvarkoje, tai yra migrantai daugiau artimi pagal mūsų tikėjimą, ne ten kas Graikijos, kas ten Romos yra, ne, bet mes Centrinės Azijos mes turim musulmonų. Na, jų tikėjimas, jų pasaulėžiūra, jų suvokimas. Yra visai kitoks tiek į moterį, tiek į vaikus, tiek į auklėjimą, tiek į visus sveikatos, į higienos dalykus į bendravimą. Tai jūs jau čia turėsite labai didelę problemą. Ir antras dalykas, Lietuva turi inicijuoti to pakto peržiūrėjimą arba tiesiog įstojimo iš jo, bet tą turi daryti kartu su Lenkija, su Latvija, su Estija. Mes turime kartu daryti. Jeigu mes kartu nedarysim su tom šalim, mes liksime tokia nuo izoliuota viena valstybė, kur nu, naudos jokios iš tažnai rūta tikrai jas neturi. Dėl ko reikia kartu? Todėl, kad Lenkija turi gerus santykius su Kinija. Su Kinijos prezidentu turi labai gerus santykius ir Lenkijos prezidentas ir Lenkijos premjeras. Tai imigrantų klausimas, kuris eina per Baltarusiją, gali būti vėlgi reguliuojamas, valdomas būtent pasitelkiant juos.
Tai jeigu Lenkija dalyvauja šitame pakte arba šitame sprendime, tos vadinamos decisionas, tai su Latvija, Lenkija, Estija, Lietuva, tai mes galime išvengti iš Baltarusijos ir Centrinės Azijos atvykstančių migrantų skaičių. Plius Afrika, tai yra vėlgi, tai yra irgi tikėtina, kad per Baltarusiją gali paduoti labai didelį skaičių. Jo, tai čia nelegalus migrantai, o kaip jūs galvojat apie... Jie jau tampa legalus, jie yra tampa legalus, nes, žiūrėkite, jeigu jie dokumentus įsigaus Latvijoje arba Lenkijoje arba Estijoje, tai jau jie tampa legalus. Aš čia, atsiprašau, gal blogai pradžiai pasakiau, kad ne dvi dalis, labai atsiprašau, tai aš kalbėjau apie dvi dalis. Tai yra viena nelegalus ir kita yra legalus. Legalus migrantai tie patys iš Lenkijos gali pas mums atvykti ir tą migraciją matyti, yra jinai pakankamai judri, tai dar kartą sakau, iš Vokietijos net esantis migrantai, kurie yra būtent arba savo dar kad iš Rytų Afrikos arba iš musulmoniškų šalių, jie gali būti dabar varomi iš Vokietijos ir jie sėkmingai gali atvykti į Lietuvą, nes jie neturi leidimą gyventi Europos Sąjungos valstybėje narėje. Tik klausimas yra dėl finansinio, ar jiems šiandieną užtenka Lietuvoje duodamos pašalpų pajamų ar ne. Ir pavyzdžiai, kad mes turime pavyzdėjų problemą, mes šiandien turime labai didelę problemą ir mes turime aptarnavimo personalę. Aš dar kartą sakau, nu, žmogus, kad ateini į kavinę ir jisai su tavim kalba rusiškai, kad ateini į parduotuvę su tavim kalba rusiškai, tai ne dėl to, kad čia kažkokia problema ar čia bėda ar dar kažkas tai tema, tada primena tos 88 metus, ane, kokioj ten eglutės parduotuvėje Vilniuje arba Rygos žiedė Žirmūnuose, kur visi kalba rusiškai ir jeigu kažkas pasako lietuviškai, maždaug sako, tai kas iš kur tu čia atėjai, žinai, nei savo teritoriją. Ne? Tai va, tie dalykai, jie bus sprendžiami. Prezidento čia gal reikėtų gal daugiau ryšto šitoje istorijoje, aš ko pasigendu. Ne regionų ministerijai reikėtų kalbėti, šiandieną ko aš nepritariu regionų ministerijai, nes yra būtų dalis funkcijų perskirstimas iš visų ministerijų ir vienos ministerijos sukūrimas. Tai tiesiog yra varėjama problema su departamentu regionu, tai čia yra kitas niuansas. Tai aš manyčiau, kad prioritetas būtent tai yra migrantai, tiek legalus, tiek nelegalus yra darbo santykiai. Tai čia mes turėsim problemą, aš tikrai galiu pasakyti, kad žiūrėkite, kelių įmonėse, sniego valymuose dabar mes jau turėsime žiemą ateina aptarnavimi, boltai iš moltai visi dirba, jau nebesutinėkėsiu su jais. Taip, žiūrėkite, toje pačioje Šiauliuose, tose pačiose Šiauliuose šiandien yra kokia apie porą treitą tūkstančių indų yra ir vat irgi aš čia vat buvau poros sutikimų mačiau, na, jie neturi tų tam tikrų socialinių įgūdžių, jie, pavyzdžiui, gali šiušlinti, jie gali mes šiušlės, tai yra tiesiog elementari socialinė problema, kur, nu, jiem yra nesuvokiama, kad tu šiukšlę turi paimti arba nunešti konteinerį išmesti, nes, nu, jie numeta ant žemę ir, nu, maždaug jiems, nu, turi būti. Be kita ko, mes jau Vilnius tiek dasi gyvenom, Benkunskas su Šimašiu tiek da gyveno, kad Vilnius žiūrkės užpuolė. Tai praktiškai mes jau dėlėje esam, žinai, tai jeigu jūs negirdėjote naujausią informaciją, tai Vilnius skamba pavojaus irgi varpais dėl žiūrkių antplūdžio yra. Tai siūlyčiau pasidomėti, nežinau, spaudoje ar pasirodė ar nepasirodė. Iš savivaldybės, kaip sakant, turiu dar tų senų savo bičiulių, tai kaip jie ir juokiasi, sako, tau patinka tas konservatorius erzinti, sako, tai va, sako, jau Vilnius amplūdį žiūrkių, sako, tai kaip čia, sako, visos konservatorių nariai žiūrkėmis patapo, tai panašėsimės mes į Delį, bet čia yra matyti kiti niuansai, miesto tvarkymo čia yra problemas.